Visų pirma, pagarba mūsiškiams ir priešininkams, žaidėm 6-6. Šiaip realiai neįsivaizduoju, kaip mes praleidom dviženklių taškų skirtumą visą laiką, kaip ir apylygiai žaidėm. Kaip eilinį kartą nesukrito mūsų metimai, todėl ir pralošėm. Sėkmės jiem, mes tikimės, kad išeisim į atkrintamas ir ten laimėsim. Ačiū. Iš tikro varžovai davė rimtą kovą, nors buvo tik 6-6. Neturėjo vėlgi kelių savo pagrindinių žaidėjų, kurie tikrai būtų šiandien juos patraukę ir sveikatos biškį jam pritrūko, bet tikrai stengiasi, kovojo. Taip pat ačiū visai savo komandai, kurie susirinkom, šiek tiek turim traumų, šiek tiek turim problemėlių, bet va, buvom 6 irgi, stengiamės, kovojom, kartais biškį geriau sekdavos atkarkom, kartais sunkiau, bet svarbiausia pasiektas teigiamas rezultatas ir laukiam atkrintamųjų.